Kiekvieną keliautoją savo kelionės tikslų pasirinkusi mažąją Lietuvą, kelias nuveda prie Kuršmarių. 5TV kūrybinė grupė, tyrinėdama Lietuvos etnografinius regionus, irgi pasuko marių ir šalia jų įsikūrusių gyvenviečių – Rusnės, Mingės, Kintų, Ventės, link. Pastaruoju dabar traukia ne tik 150 metų senumo technikos paminklu, Ventės rago švyturiu, bet ir Naujutėlaitė ornitologinės stoties paukščių migracijos ekspozicija. Modernus ir jaukus Kauno Tado Ivanausko zoologijos muziejaus padalinys atidarytas paskutinę Liepos dieną. Teisybės dėliai būtina paminėti, jog Ventės ragas, pro kurį migruoja didžiausi paukščių būriai Lietuvoje ir iki šio laikiškos ekspozicijos atidarymo gausiai traukė ne tik sparnuočius, bet ir turistus. Mūsų Ventės rago ornitologinės stotis arba paukščių žiedavimo stotis yra viena iš senesnių paukščių žiedavimo stočių pasaulyje. Įkurta 1929 metais, 86 metai, kaip žiedojami paukščiai. Tiesa, karo ten pokario metais nebuvo žiedojami. Ir tos vietos atradėjas, tai švyturio prižiūrėtais iš tikrųjų buvo Mikas Posingis. Ir jis parašė laišką Tadai Ivanauskui, kad čia reikia žieduot paukščius, kad čia skrenda masės tų paukščių. O čia kita marių krante, 20 km į pietus nuo Nidos, nuo Rasytė, pati seniausia paukščių žiedavimo stotis, įkurta 1901 metais. Ten anksčiau mokslininkai šiandien atvažiuodavo į Ventės ragą stebėt paukščių, net girtais pirmaisiais įkūrimo metais, kada Lietuva neturėjo lietuviškų žiedų, žiedavo Rasytės žiedais, o po to jau 31 lietuviškais žiedais. Ir dabar žieduojam kasmet po 50, po 70, po 100 tūkstančių paukščių. Šmaikštus, sąmoningas ornitologas Vytautas, ekskursijų metu mielai bendraujantis su turistais ir laukiantis iš jų grįžtamojo ryšio, į pasivaikščiojimą po paukščių karalystę įpina ir tautinę gaidelę. Kai turistų paklausiu lankytojų, kaip galvojat, kas tarybiniais laikais buvo ant žiedo užrašyta? Dauguma sako SSSR. O atsakau, klystat? Ant lietuviško žiedo buvo užrašyta lygiai tas pats, kas ir dabar, tik tai žodį Lietuva nebuvo H raidės. Nu, ir skambėjo Lituanija. Taip, kad ne tik Žalgiriai senais laikais garsino Lietuvą, bet ir mes per paukščius. Juk mūsų paukščiai pasklinda po visą Europą, Afriką, dalį Azijos. Mes vien pranešimų gaunam iš užsienio apie 400 iš 30 šalių. Ir patys pagaunam apie 200-300 paukščių žieduotų 14 šalių. Įspūdingas sparnuočių pasaulio faktų margumynas Ventės rago lankytojams atsiveria ne tik iš malonios akį, neperkrautos muziejaus ekspozicijos, bet ir gyvai. Ponas Vytautas, kuriam darbas sutampa su pomėgiu, gali valandų valandas nesustodamas pasakoti apie žieduotojų gyvenimą. Žiedavimo metodai visi tabulėja, siųstuvus kiti deda, ir va, vien dėl siųstuvų nustatytas yra pasaulio rekordas paukščio skrydžio, toks laplandinis griciukas. Mes esam 14 čia pagavę Ventės rage. Tai jis nenutupęs skrydo 6 dienas ir naktis nuo Naujosios Zelandijos iki Aliaskos. 12 tūkstančių kilometrų. Aišku, su vien žiedavimu to nenustatysi, o va, palidovai seka, aukščiausiai, va, pavyzdžiui, per kalnus, kai skrenda, pakyla žasys iki 9 km virš jūros lygio. Josgi atlaiko ir žemiausią minusinę temperatūrą iki kokių 70. Žmogus tikrai neatlaikytų tokios. Netgi tas nykštukas, mažiausias Europos paukštis, sveriantis 5 gramus. Nu, vieną dieną apžiduojam čia, kitą dieną kitoj Baltijos jūro krante Gotlando saloje pagauna. Nu, aišku, ten jis ne savo norų skrenda, vėjas papučias stipresnis ir nuneša iš tikrųjų taip. Bet jis jisgi šaltį atlaiko, žiūrėkite, ir 30 pas mus būna šalčio. Niekur Lietuvoje žiemoje, kurie glinai yra. O kas ten 5 gramai tik sveria, at, izoliacija gera pas juos. Ponas Vytautas džiaugiasi, jog šiuolaikinės technologijos ornitologams sparčiai ateina į pagalbą. Darbas daugmaž visas vienodas, vis tiek žiedus taip pat reikia dėti, užrašyti, o čia dar plius dabar mes turim į kompiuterį viską susivesti, bet lengviau skaičiuot paskiau, ką atsimenu, čia 80-90 metais apžiduoji ten 2-3 tūkstančius paukščių per dieną, ten 20-30 rūšių, reikia suskaičiuoti, kiek vienos rūšies patinų, kiek patelių, kiek jauniklių, kiek senių, kiek kokie gaudiklį pagavo. O dabar to užtenka viską į kompiuterį susivedi, paspaudė mygtuką, 14 sekundžių, viskas tau, ką darydavai 4 valandas, dabar padaro per 14 sekundžių. Geresni dabar žiedai yra, anksčiau brokuotų labai daug buvo. Va, kaip tik va, aš užsidėjęs ir žiedus, kaip tik tai po 100 suverta. Anksčiau patys plokštelėm gaudavom žiedus, turėdavom susivinioti juos, susidėlioti pagal, nu, dirbdavom naktį. Sutemus kalito žiedus, darai, ryte jau reikėjo žieduoti. Nuo tinklo susivimo iki nuolatinio gaudiklių tikrinimo nuo šos iki sutemų. Ornitologo darbas ne tik žiedelių uždėti. Ponas Vytautas džiaugiasi sulaukiantis Lietuvos bei užsienio savanorių, kitų darbuotojų bei tiesiog gamtą mylinčių žmonių pagalbos. Na, o paties muziejaus įvertinimo rodiklis – plačios lankytojų šypsenos. Puikiai labai gerai, gal galėtų daugiau nuorodų būti visur.
kas ten yra, kas kaip, bet kol kas mes tik pirmam aukšte, bet muziejus įrengtas puikiai, šiaip atrodo, rekomenduoju. Galbūt reiktų atvažiuoti, kai paukščiai patys migruoja. Vienu užėjus į salę, jau visa ekspozicija, visa kita, tikrai jau pribloškė pakankamai. Tie katrie nėra asfalto žmonės, tikrai sakyčiau, kad prašom visi čia nais ir tikrai kainas neskendžia ir aplinka graži. Geriausias metas aplankyti žiedavimo stotį paukščių migracijos piko metu – rugsėjo spalio mėnesiais. Tuomet, tikėtina, ne tik pamatysime patį žiedavimo procesą, bet ir širdyje pažadinsite gamtos mylėtojo ugnelę arba nutversite savo laimės paukštę.